Sveiki, brangieji. Mes ir vėl susitinkame švietimo ministerijoje ir toliau tęsime mūsų pamokas iš laiško Galatams. Ir šiandien yra pamoka iš trečios skyriaus. Ir mes tęsime toliau. Aš manau, kad šitas skyrius bus labai stipriai sufragmentuotas, nes jame, kaip ir anksčiau minėjau, yra daug svarbių dalykų, daug tokio koncentrato. Todėl mums svarbu išnagrinėti kiekvieną frazę, kiekvieną žodį, kiekvieną sąvoką, kad mes susidėliotume tikslų paveikslą, apie ką mes kalbame. Aš šiandien išstojau su šaliku, tai paaiškinu, kas yra, kad man gerklytė truputį peršti, tai dar pamoka, man pamoka dar neišmokta, kad pavasarį neskubėt nusirengti. Nes tai yra apgaulinga ir kažką čia nusirengiau šiltus drabužius, ėjau ir pašalau ir tiek ir pradėjau perštėti gerklytę, žinai, tokie vat, peršalimo visi dalykai. Bet čia dar noriu pasakyti vieną, kad jeigu tau taip atsitiko gyvenime, kaip man aš ėjau ir peršalau, tai nekaltink šetonų. Šetonas čia nieko dėtas. Čia tavo pasirinkimai ir dažnai būna kvaili pasirinkimai. Mes kažką darome, kas sukelia tam tikrus sutrikimus organizme, mes pradame kaltinti šetoną. Jeigu mes darome tai, kas greuna mus, mes, pavyzdžiui, geriam alkoholį ir po to ateina sutrikimai organizme, tau nereikia kaltinti šetonų. Tai arba, pavyzdžiui, aš piknaudžiauju cukrumi, angliavandeniais ir ateina visi dalykai taip pat. Tai yra tavo pasirinkimas. Tai va, tai paaiškinu dėl šaliko, kad tai reiškia ir tikiu, kad truputį po truputį arba iš vis greitai aš pagyju. Tai va, tai sugrįžkime į laišką Galatams ir aš noriu priminti tai, ką mes kalbėjome praeitą kartą. Aš užvedžiau į labai tokią baisę tiesą ir paskaitykime tada tą eilutę, kurią praktiškai mes ir pabaigėm. Tai laiškas Galatams, trečias skyrius, 10 eilutė. Čia sakoma taip, visi. Jeigu Paulius sako visi, reiškia tai be išimties. Jie įeina į kažką, kurie remiasi įstatymo darbais. Yra prakeikimo galia. Kaip aš noriu šitą paryškinti jums, brangieji. Kurie remiasi įstatymo darbais, yra prakeikimo galioje. Nes parašyta, prakeiktas kiekvienas. Prakeiktas kiekvienas. Dėmesio, čia atkreipkite dėmesį žodį parašyta. Parašyta. Kas įstatymo knygoje parašyta, taip ir parašyta. Ir čia yra citata toj knygoje, įstatymo knygoje. Dabar, kai mes žiūrime į įstatymą, mes turime matyti, kad tai yra sutartis. Tai yra sutarties dalykas, sutarties tarp Dievo tautos ir Dievo. Ir ta sutartis yra tokia, kad jeigu jūs vykdote vieną, jeigu jūs vykdote savo dalį, savo pusę, Dievas pažada, aš darysiu, padėsiu jums ir taip toliau, taip ir iš savo pusės. Tai va, tai yra sutartis. Ir tai yra užrašyta. Ir visi žmonės, kurie perskaitė tą sutartį, visi pasakė amen. Mes sutinkame su šitom sąlygom. Ir mes vykdysime visą tai, ką tu sakai mums Dieve. Bet jeigu nevykdysime, mes taip pat pasakėme amen jau nuo kito kalno. Šešios kitos giminės pasakė nuo kito kalno. Kai buvo paskaitomi prakeikimai, jie pasakė amen, mes sutinkam su tais prakeikimais. Ir jie yra taip aprašyti šitoj sutartį arba įstatymų knygoje. Taigi žiūrime. Čia pasakyta, visi, kurie remiasi įstatymo darbais, arba yra po įstatymų, yra prakeikimo galioje. Nes parašyta prakeiktas kiekvienas, kuris nuolatos, tai yra visuomet, nesilaiko visko, absoliučiai visko, kas įstatymo knygoje parašyta ir to nevykdo. Reiškia, tas žmogus patenka į prakeikimo galią. Dabar sugrįžkime prie to perspėjimo, ką aš praeitą kartą kalbėjau, galbūt perspėjimas daugiau
žodžio tarnams. Aš labai tikrai prašau, labai nuoširdžiai prašau, broliai, sesės, kurie tarnaujate žodžiu, kurie vadinami žodžio tarnais. Taip, kad jūs įsigilintumėt į šituos perspėjimus, kuriuos sako mums Paulius. Kad mes įsigilintume, nes jeigu iš įstatymo darbų ateina tokie pavojai, arba jeigu aš įvedu per savo mokymą ir pamokslavimą į laikymąsi įstatymo, arba aš vedu nuo Kristaus prie įstatymo, aš įvedu žmonės, savo klausytojus, į labai pavojingą, reiškia, vietą. Aš atvedu labai pavojingą poziciją. Jie yra tada prakeikimo galių. Reiškia, jeigu jie vykdo, nu ateina kažkoks gerumas ir toliau, bet jeigu jie nevykdo, ateina kažkas tai negatyvaus. Dabar, kaip sužinoti, ar žmogus yra po įstatymu? Nu, tai visų pirma, jisai cituoja įstatymo kažkokias ištraukas. Ir, pavyzdžiui, jeigu tu prieitum prie žmogaus kokio pasiturinčio, bažnyčioko, ir paklausom, vat, kaip tau čia Dievas tada davė sėkmę? Ir jisai pradėtų vardinti. Aš jau aukojau, aš tenai dar kažką dariau, sėjau, aš tenai dešimtinę daviau, dėl to Dievas mane palaimino. Tai yra, jisai cituoja tai, kas yra įstatymo knygoje. Ne, paukojimai tai yra taip teisinga, mes duodam paukojimus, bet mes jais nesiremėm. Taip mes sėjame į karalystę, mes sėjame į jo darbus. Ir mes sėjame kaip sėkmingi dvasiniai žemdirbiai. Mes sėjame, tai darome. Bet, pavyzdžiui, tokie dalykai kaip dešimtinė, kuri aprašyta įstatymo knygoje. Jis aprašyta įstatymo knygoje. Ir jis sako, taigi ir Abraomas davė dešimtinę. Bet jo dešimtinė nebuvo sąlyga jo palaiminimu. Jo palaiminimu buvo sąlyga yra išteisinimas, jo tikėjimas atvedė prie išteisinimo, teisumo. Tas teisumas buvo sąlyga, kad jis įgautų tą palaiminimą ir jis buvo palaimintas Dievo. Be darbų, be darbų. Tai va, tai mes matome, kad tie žmonės, kurie vat, sako, kad mano sėkmė yra dėl to, kad aš laikiausi, pavyzdžiui, dienos, tam tikro maisto, laikiausi švenčių, dar kažkaip, tai pavyzdžiui, kaip mes pradą kartą kalbėjom, laiminau Izraelį. Nu, pasame, žydų tautą, aš jūs laiminau. Tai. Čia taip pat yra, nu, sakykime, mokymo tam tikros spragos ir netitikimas. Aš nenoriu čia dabar pakartotis, paklausykite praeitą pamoką. Ir kažkas panašaus, reiškia, jisai savo klestėjimą, savo gerovę susiję su tam tikrais darbais, kurie aprašyti įstatymo knygoje. Va, tai toks žmogus yra po įstatymu ir aš nenoriu būti po įstatymu. Ir Paulius čia visą šitą laišką Galatams kalba apie tai, kad mes sergėtumės to įstatymu, sergėtumės tos kitos evangelijos. Tai va, tai gerai, skaitome tada kitą eilutę. Tiesa, dar noriu priminti vieną įdomų reikalą. Žiūrėkite, šventoji dvasia, jinai patvirtina teisingą mokymą. Ir jeigu tu pasilieki evangelinę mokymę, kuris sklinda didžiąją dalim iš Pauliaus apreiškimo, iš Paulių duoto apreiškimo, nes Paulius gavo iš evangeliją tiesiai iš Dievo. Iš Kristaus apreiškimų. Kristus apreiškė šitą evangeliją. Jis nebuvo išmokytas žmonių, nebuvo jokioj Biblijos mokykloje, tiesiog atidengta ir jis suprato daug dalykų. Aš tikiu, kad jam buvo atidengta pakiliu į Damaską ir po to, sako, ir dar toliau aš atidenginėsiu ir rodysiu tau, sakė Jėzus Pauliui. Taigi, Paulius turi didelį apreiškimą evangelijos. Pats būdamas, ne kažkoks pagonis, kažkoks tai nusidėjėlis, ale kažkoks tai, žinai, jis buvo labai garbus pilietis, pagal įstatymą be priekaištų, bet jis pamatė išteisinimą, kuris ateina per tikėjimą ir palaikė įstatymo teisumą nieku. Tai va, tai šiandien mums reikia gilintis į Pauliaus laiškus, sudėti pagrindus, nes šiandien bažnyčia apskritai, yra tiek įvairiausių mokymų, tokia mišrainė paleista, kad žmonės metų metai sodina į save tai, kas nereikalinga,
ir juolab, kad tai yra nuodinga, tai yra žalinga, tai yra žalinga. Vakar mes turėjome maldą vat, pas mus namuose ir buvo prisijungę kai kurie žmonės per atstumą ir dalyvavo mūsų maldo. Ir viena sesė iš Anglijos berods, jinai po mūsų maldos kreipėsi, mane sako, pastoriau, man reikalingas išlaisvinimas. Man reikalingas išlaisvinimas, nes mūsų aplinkoje čia aplinkui mane pasirodo tokių, vat, nu, nėra, kurie man padėtų. Ir aš paklausiu šventosios dvasios, ką reikia kalbėti jai, ir tiesiog prie visų pradėjau kalbėti. Ir aš paskui sesė, aš tikiu išlaisvinimu, didžiaja dalim išlaisvinimu, kuris ateina per tiesos pažinimą. Jėzus pasakė, jeigu jūs pasiliekate mano žodį, jūs iš tiesų esate mano mokiniai. Pasilikti reiškia nuolat pasilikti. Mokiniai, galima sakyti, studentai, reiškia, jūs studijuojat nuolat žodį, jūs esat mano mokiniai. Jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Šitą tiesą apie tiesą aš jau senai jums propaguoju, tai propaguoju, tu mokau ir taip toliau, taip toliau. Greičiausias būdas išsilaisvinti nuo bet kokių demoniškų atakų ir viso kito, pasinerti į teisingą mokymą, į Dievo žodį. Ir jai pasakiau dar vieną dalyką labai svarbų dalyką. Tai, kad daugiausia tų demonizacijų bažnyčiose būna, įvairiausių sudėtingų variantų. Tai būna su žmonėmis, kurie yra apsikaltinę. Yra apsikaltinę, yra kaltė. Nes kaltė pritraukia demonus. Kaltė pritraukia ligas. Teisumas pritraukia Dievo gyvenimą. Dievo gyvenimą pritraukia teisumas. Ir Dievo palaimina teisumas. Nes teisėjam veikia Dievo jėga. Teisėjo gyvenime veikia Dievo jėga. Dievo palaiminimas, Dievo palankumas, visa tai veikia teisėjam, teisiam žmogui. O teisumas yra svarbus, kaltė yra įrankis, kaip velniai gali atakuoti tavo gyvenimą, kažkokie demonai, depresija, kažkokie pasimetimai, baimės, pamišimai, kas ten bebūtų. Tai va, ir atrodytų, kad nu, aš jos nepažįstu labai gerai tos esas, aš pradėjau kalbėti apie tai. Aš pradėjau kalbėti apie tai, kaip šiandien žmonės moko, pavyzdžiui, yra išlaisvinimo tarnystės. O jos išlaisvinimo tarnystės, aš paimsiu į kabutes, žinot, kuo jie išlaisvina? Jie pradeda skaityti iš įstatymo knygos, paima skaityti, pavyzdžiui, kaip parašyta, kad jeigu jūs, pavyzdžiui, garbinsite stabus, ne? Garbinsite stabus, atvaizdus, ten visa kita, tai yra didelė beje nuodėmė, tai labai didelė nuodėmė, bažnyčia šiandien dar nesupranta apie tai, kad stabmeldystė viena iš didžiausių nuodėmė. Bet ten buvo toks perspėjimas, jeigu jūs tai darysite, aš bausiu vaikus už tėvų, reiškia, tas nuodėmes iki trečios ir ketvirtos kartos. Iki trečios ir ketvirtos kartos. O už jūsų gerus darbus, už jūsų gerus pasirinkimus, kad jūs mane mylit, aš laiminsiu, būsiu geras iki tūkstantosios kartos. Bet vienu žodžiu, tai yra pasakyta, tai yra parašyta, ar ne vienoje vietoje, įstatymo knygoje. Tai yra parašyta ir tada žmonės, reiškia, jie paima tai ir sako, ai va, matai, čia už kažką, už kažkur tenai, tau reikia pripažinti tas nuodėmes, už savo giminaičius atgailauti, atgailauti už savo tautą, jeigu, pavyzdžiui, vat, kaip šiandien dar vis kalba ir kalba, kad mes kaip lietuvių tauta žudėme žydus ir dėl to Lietuva turi atsiprašyti, atgailauti ir va šitas va, mintis eskaluojama, nors ir atsiprašoma, ir atsiprašoma, ir atsiprašoma, ir atsiprašoma, bet vis dar eskaluojama ta mintis, nors ten daug, daug sudėdamųjų dalių, visiškas melas, visiška netiesa. Bet kai tai pasako kažkoks autoritetas, tie žmonės tokie needukuoti, o, tai čia tikrai turbūt dėl to mano gyvenime taip yra. Kažko pridaręs, kažkokios nežinomos nuodėmės. Ir va tas va nežinomo nuodėmių, arba kažkas su manim dar negerai, kažkokio man reikia čia dar išlaisvinimo ir taip toliau, ir taip toliau. Jos persikėjo žmonės. Ir čia šetonas trina rankomis, jis tada pradeda spausti jos, pradeda jos kankinti,
Ir jie negali išsilaisvinti, jie eina nuo vieno išlaisvinimo tarnavimo iki kito, į kažkokius pokalbius ir taip toliau. Išlaisvinimas yra vienas, yra tikėk tai, kad Jėzus uždarė savo mirtimi ir prisikėlimu, uždarė visas velnio jėgas. Visas velnio jėgas. Velniai neturi teisių į tave. Joks prakeikimas, jokia rūstybė, bet kas kas griauna, bet kokia griaunanti jėga neturi teisių į tave. Jame mes turime atpirkimą, tai yra teisėtą išlaisvinimą. Už mūsų mokėtą kainą. Mūsų skolos raštas, jisai yra išbrauktas, panaikintas, su mus kaltinančiais reikalavimas. Viskas, Kristoje Jėzuje, tavo seno gyvenimo pabaiga. Tai tavo pabaiga ir visų pasiekmių tavo seno gyvenimo pabaiga. Dabar yra naujas gyvenimas, naujas likimas, naujas kūrinys. Dabar Kristoje Jėzuje yra naujas kūrinys. Nemąstyk apie senovę, nepasiduok šitiems mokymams, kurie, beje, sakykime taip, jų moko žmonės autoritetingi bažnyčioje, autoritingi žmonės moko, bet tai ne evangelija. Ir jeigu jūs tokias procedūras atliekate, dabar kreipiuosi tuos, kurie praktikuoja tokius mokymus, aš noriu paklausti jūsų, kur yra parašyta rašte, kad būtent taip mes turime išsilaisvinti, kad turime išpažinti ten kažkokias nuodėmes, kažkur tenai, iš kažkokios tai praeities, kas galima, kur tai parašyta naujajame testamente. Jūs netrasite, to sakau, užsičiaupkite. Užsičiaupkite ir aš kaip Paulius piktas tampu ir sakau, užsičiaupkite, nelyskite prie Dievo žmonių. Žinot, aš kalbėjau su ją ir jinai ta sesė, rado atsaką savo širdį, sako, taip, iš tiesų, visa, ką sakai, pastorių, yra tiesa. Ir aš nesimeldžiau net už ją, bet jinai jau gavo tą kryptį, sako, tai nėra išlaisvinimas iš karto, tai yra tavo kryptis. Kai metų metais buvo dėjamos tos nuodėmės kaltės tvirtovės, įtarumo kažkokio, tai dabar turi eiti tas išsivalymo laikas. Tiesa turi išvalyti ir sugriauti tvirtovės. Ir beje, vakar buvo visi, čia vat susirinkę, visi buvo laimingi ir patvirtino vieni ar kiti, patvirtino, kad būtent tai yra, kad tiesa išlaisvina mus. Ir tai va, todėl aš jai parekomendavau paklausyti šitą pamokų seriją iš Laiško Galatams, kuri tikrai sudeda pagrindus mūsų tikėjimo. Ir čia mes matome Dievo dovaną, čia mes nematome savęs, nematome savo darbų, gerų ar blogų, blogi užbraukti, gerais mes nesiremiame, mes matome Dievo dovaną, mes matome Dievo dovaną. Gerai, dabar einame į kitą eilutę, kurią mes skaitėme praeitą kartą. Ir dar aš noriu parodyti vieną įdomią taip pat tiesą. Sakom, kad įstatymų niekas neišteisinamas Dievo akise aišku. Aš paskaitysiu dabar keletą eilučių, dar toliau paskaitysiu. Ir mintis yra visos tos eilutėse, tai, kad įstatymų niekas neišteisinamas Dievo akise. Nes teisusis gyvens tikėjimu, atsiprašau. O įstatymas nėra kilęs iš tikėjimų. Bet kas juos vykdo, tas gyvens jais. Įstatymas nėra kilęs iš tikėjimų. Kas juos vykdo, tas gyvens jais. Ok, dabar aš pabrėžiau šitos žodžius Dievo akise, taip? Neišteisinimas Dievo akise. Reiškia, jeigu tu nori išsiteisinti, pasiteisinti, būti išteisintu Dievo akise, tau reikia ieškoti to išteisinimo, kuris tinka Dievo akise. O tas išteisinimas tinka, koks išteisinimas? Kai mes išteisinti per tikėjimą Jėzumi. Šitas išteisinimas tinka Dievo akise ir tai, kad tai tinka Dievo akise, jis patvirtina, siūsdama savo šventąją dvasę, kuri patvirtina ir nuramina tavo sąžinę ir padeda tau gyventi sutaikinimo ramybėje. Jeigu čia pasakyta, kad Dievo akise įstatymų niekas neišteisinamas Dievo akise, reiškia, kad kažkokiose kitose akise mes esame išteisinti. Kokios tos akis, kurios mus stebi? Kurios mus stebi ir kur mato, vat, šitas žmogus jis labai doras yra.
Nu, ir tada mes matome, kad tie komentarai mus pradeda patikti, mus pradeda vertinti. Aš va toks geriukas buvau, visas dešimtinės sumokėjau ir visuomet buvau labai geras, olus krikščionis. Mane va vienas kitas pagyrė, mane laiko tikrai labai gerų pamaldžių. Ir mus pradeda patikti tokios, va, tokie komentarai, tokie pagyrimai. Ir tada mes vaikštome jau ne tėvo akise, ne dievo akise, bet žmonių akise. Ką žmonės pamatys, kaip jie įvertins mus. Ir čia va prasideda tokie va aiškinimai. Ir tada čia mes formuojame fariziejų, kuris jau patenkintas, kiek jisai čia visko padarė. Bet tai netinka dievo akise. Šitais tavo darbais tu gali pasiteisinti, atsiprašau, tik ne dievo akise, bet žmonių akise. Kągi, einame toliau. Einame toliau. Taip, aš žiūriu. Supratau, aš čia kai kurių raštų įlūčių tiesiog neįdėjau. Aš kandidatams tiesiog neįdėjau. Gerai, aš paskaitysiu tiesiog be šito, reiškia, be to parodymo jums, tiesiog jūs pasižymėkite. Aš tiesiog pacituosiu kitas rašto įlūtės, kurios... Beje, mes jau dar cituosiu vieną įlūtę iš Laiško Galatams, antros skyriaus, ką mes jau studijavome. Kai Paulius sako, nu, kai jis turi vien disputą tarp lyderių bažnyčios ir jisai sako taip, jisai kalba ne tik už save, jis kalba už kitus lyderius, Petras, ten Jokūbas, Jonas, visi kiti. Jisai sako Galatams laiške, antram skyriui, nuo 15 iki 16 įlūtės, štai ką. Nors iš prigimties esame žydai ir nepagonių kilmės nusidėliai, žinome, jog žmogus neišteisinamas įstatymo darbais. Žinome, jog žmogus neišteisinamas įstatymo darbais. Bet tikėjimu į Jėzų Kristų. Mes įtikėjome Kristų Jėzų, kad būtume išteisinti Kristaus tikėjimu, o ne įstatymo darbais. Nes įstatymo darbais nebus išteisintas ne vienas žmogus. Taigi, brangiai, čia aiškiai pasakyta, sako, mes esame iš žydų, bet mes patikėjome Jėzumi, kad būtume išteisinti tikėjimu į Jėzų Kristų, ne įstatymo darbais. Nes įstatymo darbais nebus išteisintas nei vienas žmogus. Ja? Ir dabar romiečiams, trečiam skyriui, 20 eilutė. Žiūrėkit, tą patį sako, ką ir Galatams skaitėme. Nes įstatymo darbais, jo akivaizdoje nebus išteisintas nei vienas žmogus. Per įstatymą tik pažįstame nuodėme. Tai va, tai tokios tokelės. Aišku, čia aš labai daug neįdėjau tų raštų įlūčių. Gerai, tada aš jiems skaitysiu, bet jūs galite tai atgaminti, nes tai, ką aš skaitysiu, tikiuosi, kad jūs nesate naujokas karalystė, todėl žinote tas citatas, kad tai yra tikrai šventam rašte. Žiūrėkit, Paulius dabar sako apie teisumą, kuris yra iš įstatymo. Filipiečiams, trečiam skyriui, 9 eilutė, sako, ir būčiau atrastas jame, tai yra Kristuje, nebeturėdamas savo teisumo iš įstatymų, bet turėdamas teisumą per tikėjimą Kristumi. Teisumą iš Dievo paremtą tikėjimą. Paulius išsižada šito teisumo, kuri teikia įstatymus. Aš noriu paklausyti tavęs, ar tu įsižadėjai tokio teisumo, kurį teikia įstatymas? Ar tu šiandien sutinki sakyti tai, visa tai, ką dariau gerą, visi mano paukojimai, mano abromiška dešimtinė, ne Malachio, abromiškos dešimtinės, visa kita, man nepridėjo nei kiek teisumo.
man nepridėjo nei kiek teisumo. Teisumas, mano teisumas yra per tikėjimą Jėzumi. Ir tie darbai nepadarė mane teisesniu, nes neįmanoma daugiau padaryti teisesniu, kaip tikėti, kad Jėzus mirė už tave. Tu esi tobulai teisus, tu turi dievišką, dangišką, dievišką teisumą. Tu negali savo darbais to teisumo padidinti, pagerinti. Atvirkščiai, tie darbai parodo, kad tu esi teisus ir darai teisius darbus. Tai yra parodymas tavo teisumo, kad tavo teisumas neša vaisių. Kad tavo teisumas neša vaisių. Kad tu elgiesi teisingai. Kad tu pasirinki teisingus dalykus. Kad tu tarnauji viešpačiu iš savo širdies, nes tu myli jį ir tau patinka jam tarnauti. Tarnaudamas žmonėms, tu tarnauji Dievui. Tau patinka tai daryti. Bet tai, ką tu darai, neprideda tau teisumo. Tai dar, kada noriu paklausti, ar tu išsižadėjai to teisumo, kurį teikia įstatymo darbai arba darbai apskritai? Aš to išsižadėjau, aš stengiuosi nesureikšminti jokių mano darbų, padaręs tikrai kažkokių darbų, matyt, nemažai tų darbų padaręs, gerų darbų. Kalbant, kad geri darbai šiandien daromi daugiausiai per finansinius dalykus ir tikrai padariau daug tokių, didelių darbų, sakykime, ir toj srity, bet tai nei kiek man nepridėjo. Ir atsimenat, kažkada aš sakiau, kad kai man buvo sunku, finansiškai sunku ir aš tokio vat, stabilumo ieškojau dėve, va prie šito šaldytuvo, va čia va. Tai kitoj pusėje, čia mano pasikalbėjimo vieta, čia kokia pas mus yra kaip ir salelė prieš to šalituvo. Ir aš pradėjau vardinti Dievui, koks aš geras buvau duodamas, kokias sumas aš daviau Dieve tavo karalystė. Aš pradėjau vardinti ir galvoju, kad pasigerini, kad pas mane motyvai yra geri, kad aš geras esu. Ne? Ir aš gavau pabarimą iš šventosios dvasios, kad tai yra fariziejiškumas. Vat su tuo kastyti tau reikia kovoti. Su tuo tau reikia kovoti. Čia kažkur aš dar esu užrašęs, tai kur pagrindas girtis. Kai mes esame išteisinti tikėjimu, sako Paulius, kur yra pagrindas girtis. Jis yra panaikintas kokių įstatymų? Darbų, netikėjimo įstatymų yra panaikintas pagrindas girtis. Tu neturi vietos jokiam pasigirimui. Tal bažnyčia, kuri gyvena malonėje, arba žmogus, arba tikintysis gyvendys malonėje, jis nėra pagirūnas. Arba jo, ten, sakykime, papasakojami kokių dalykų nesureikšminami. Jie pasakojami tiesiog, vat, pažiūrėk, vat, iš Dievo malonės tai padariau, man tai pavyko padaryti. Jo paliūdimai kažkokie, gerų darbų tų pačių, jie yra įkvėpimas kitiems. Bet tai nėra pasigyrimas ir nesureikšminimas ir taip toliau, ir taip toliau. Turime, ką Dievas dovanoja. Jeigu jis mus sako, ko giriesi, tarsi nebūtum gavęs. Kogi giriesi, tarsi nebūtum gavęs. O jeigu gavęs, tai tau nėra pagrindo girtis, nes tu tai gavai. Tai tau nėra pagrindo girtis. Nėra pagrindo girtis. Kągi, brangiai, aš turbūt trumpinsiu šitą pamokėlę. Noriu tik tai palikti va, tą mintį, ką aš norėjau pasakyti per šitą pamoką. Tai mintis yra tokia, kad kai mes norime būti išteisinti Dievo akise, mes neturime ieškoti savo darbų. Kokie tai bebūtų, apskritai geri darbai, religiniai darbai, arba įstatyme aprašyti darbai. Mes neturime ieškoti šitų darbų. Nes Dievo akivaizdoje įstatymo darbais nebus išteisintas nei vienas žmogus. Žmonių akise visuomet bus išteisintas. Visuomet jie matys tavo darbus. Ir kaip jie ir sako, darbais parodyk, kas tu esi. Darbais įrodyk, kad tu esi krikščionis.
Va, sako, tas va, tikrai tikras krikščionis, jis daro tiek daug darbų, jisai myli, jisai padeda vargšams, nesavanaudis, va, čia tikras krikščionis. Ir tai provokuoja tave į tos darbus, kad tu tais darbais parodytum, įrodytum. Bet tau nereikia nieko įrodyti Dievo akise. Dievas tave patvirtino. Dievas tave išteisino ir tu jo akise esi Dievo vaikelis, išteisintas, atgimdytas, palaimintas, mylimas ir priimtas. Jo akise. Išmok šiandien vaikščioti Dievo akise. Klausyk, ką Dievas sako apie tave, o ne ką kalba žmonės. Ką Dievas kalba apie tave, o ne ką sako žmonės. Vaikščiok Dievo akivaizdoje. Tai va, tai čia noriu ir pabaigti, pamokėlė trumpesnė gavusi, nes kažkaip, žinu, anakiu kažkas tai žino, nu to gal peršalim ar taip toliau. Va, bet susitiksime kitą kartą, galbūt jau kitą savaitę. Tikrai rekomenduoju šitas pamokas peržiūrėti visas. Nors aš tai jas kalbu, sakykime, dėstu jas su tokiom pertraukom. Aišku, labai gerai, kad va, tai, tos įrašus, kai yra vienas po kito, taip tiesiog va, žiūrėtume, pasiėmė šventą raštą, su pauzėm. Aš mėgstu klausyti pamokslus, aš pastatau ant pauzės ir tada iešku, ar tikrai yra tai, pasiėmu kažkokias nuorodas. Pasiimu to žodžio, pasiimu žodyną, panagrinėti tą žodį vieną ar kitą. Aš mėgstu sustabdyti tą mokymą, kad galėčiau viską pasiimti. Tai va, tai yra koncentratas, tai yra išlaisvinantis koncentratas arba išgydymas religioznikams. Ir iš mūsų turi išeiti bet koks ne tas religingumas, ne tas teisumas. Savi teisumo neturi likti mumise. Tik tai Dievo dovana, tik tai Dievo teisumas. Tai prisijunkite prie visų mūsų pamokų, pamokslų. Jeigu dar nesate šio kanalo, reiškia, prenumeratorius, tai būtinai užsiprenumeruokit. O jeigu jums patiko šitą pamokėlę, tokia ir trumpa, bet jums patiko, paspauskite like. Ir pasidalinkite žinią apie šitą kanalą ir su kitais. Ir su kitais. Kągi, aš tikrai dėkoju jums, kad jūs esate, kad jūs judate drauge šitoj mokykloj. Ir linkiu pačio geriausio Dieve. Iki, sudėjau.